Poetas ir mūzos. Įtikėjęs savuoju pašaukimu, pradėjau ieškoti mūzų draugystės ir pasaulio netobulumo ženklų, akivaizdžių jo sugedimo įrodymų. Reikia pasakyti, kai kuriems jo paklydimams buvau itin neatsparus. Tikėjausi, niekas nepastebės. Atkakliai ieškojau sąskambių, mitų, metaforų, linksminausi ir linksminau. Lėbavau, kankinausi, juokinau, vis nerasdamas tos vienintelės tikrosios metaforos, gal moters, gal mūzos, o pasaulis skubėjo gyventi, keitė kaukes, pavidalus, poetikas, palikdamas laukiančius ir abejojančius. Ir mūzos atlaidžiai šypsojosi, gerai išauklėtų filologų šypsenomis, jo seniai perprato šį užsitęsusį žaidimą, kantriai vildamosi, kad pagaliau supras ir pats poetas.